Sveiki prisijungę prie šiandienos webinaro. Mano vardas yra Jūratė, esu kalba kursų ir egzaminų centro vadovė. Dar truputėlį palauksime, kol atsiras daugiau dalyvių, nes matau, kažkas prisijungia, kai kas atsijungia. Pirmiausia, noriu jūsų paprašyti į chat langelį parašyti, ar mane gerai girdite ir ar matote prezentaciją. Puiku. Tai tuomet dar minutėlę palaukime dalyvių ir pradėsime kalbėti apie tarptautinius egzaminus. Kokie jie yra, kam jie skirti ir kaip pasirinkti. Dabar, kol laukiame, paprašysiu atsakyti klausimą, kelintokai esate. Tai iš tikrųjų matysim ir bus paprašiau orientuotis į tai, kas yra aktualiausia jums, kokią informaciją, kokios informacijos daugiausiai galėčiau pateikti. Taigi spektras tikrai platus, pabandysim paliesti kiekvienam jums aktualias temas, pakalbėti apie pasiruošimo žingsnius ir manau, kad šitas mūsų susitikimas turėtų būti naudingas. Manau, kad galime pradėti. Pirmiausia, noriu papasakoti, kodėlgi mes kalbame apie tarptautinius egzaminus. Ką galime pasakyti? Tai viena iš pagrindinių priežasčių, mes jau daugiau nei 25 metus ruošiame tarptautiniams egzaminams. Tai reiškia, organizuojame pasiruošimo kursus, į kuriuos ateina moksleiviai, kartais ir suaugę žmonės. Ir vėlgi turime tam tikrą patirtį ir žinome, kaip reikia paruošti, kokie yra reikalavimai, kokių tikisi vėlgi rezultatų iš moksleivių, tai galime tikrai šitoje situacijoje pagelbėti. Taip pat esame vienintelis tarptautinių Kembridžo egzaminų centras, Cambridge English egzaminų, tai yra vienas iš egzaminų, apie kuriuos aš pasakosiu, tai vėlgi žinome ir iš kitos pusės, kas yra aktualu kandidatams, registruojantis, egzaminų laikymo praktika ir rezultatų gavimas. Taip pat mano kolegos konsultuoja moksleivius, kurie planuoja studijuoti užsienyje, tai yra dar vienas kampas, ko prašo universitetai, kokių egzaminų, kokių įvertinimų, kada juos reikia pateikti. Tai tokia yra ta mūsų patirtis ir galvoju, galime po truputėlį pradėti kalbėtis apie bendrus dalykus, apie tarptautinius egzaminus. Kuo gali būti naudingas egzamino sertifikatas? Tai pirmiausia, tikrai yra vienas iš pagrindinių dalykų, ką turi gauti moksleivis, jeigu nori studijuoti užsienyje. Žinoma, su kiekvienais metais informacija keičiasi. Atsiranda universitetų, kurie nebeprašo tarptautinio egzaminų įvertinimo, jiems užtenka brandos atestato pažymų. Todėl labai svarbu žinoti, ką jūs renkatės, ko prašo būtent jūsų norimi universitetai, arba netgi gali būti, kad reikalavimai skiriasi ir tam tikroms specialybėms. Todėl absoliutinti negalima, bet labai dažnai įvairiose skirtingose šalyse, kaip vienas pagrindinių įrodymų, kad būsimas studentas sugebės studijuoti, yra tai, kad jis turi pateikti kažkokį tarptautinį pripažįstamą dokumentą. Dar vienas momentas, kuris yra svarbus tarptautiniams egzaminams, tai yra galimybė užsiskaityti ir gauti kuo aukštesnį valstybinio brandos egzamino balą. Čia noriu truputėlį daugiau papasakoti, nes labai dažnai kyla klausimų. Jūs greičiausiai žinote, kad tarptautinis egzaminas, jo įvertinimas gali būti prilyginamas valstybinio brandos egzamino įvertinimui. Tačiau svarbu žinoti, kad jokio tarptautinio egzamino įvertinimas nėra įrašomas į atestatą. Ta reikia, na, būtinai tai atkreipti dėmesį,
O tarptautiniai egzaminai, jų sertifikatai labai dažnai turi galiojimo laiką, tarkime, 2 metus. Tai mes turime tikrai nemažai konsultuojamų moksleivių, kurie sako, nelaikysiu valstybinio egzamino, nereikia man to, išlaikau tarptautinį egzaminą. Tas yra puiku, bet tas anglų kalbos užskaitimas šiuo atveju įvyksta tik tai 2 metam. Į brandos atestatą yra įrašoma atleista prie anglų kalbos ir jūs turite tiesiog, tokį šalutinį rodantį dokumentą, kurį galite pateikti. Bet kaip ir minėjau, reikia labai stebėti galiojimo data, terminus, nes po 2 metų, jeigu jūs sugalvojate studijuoti Lietuvoje, tikėtina, kad jūs jau nebeturite anglų kalbos įvertinimo ir, stodami negalite pateikti jokio įvertinimo. Todėl mes, dažniausiai rekomenduojame apsidrausti. Tai mes siūlome laikyti brandos egzaminą, jam pasiruošti, tačiau prieš tai išsilaikyti tarptautinį egzaminą. Tai paprastai yra daroma 11 klasės pabaigoje, vasarą arba 12 klasės pradžioje. Tokiu atveju atsitinka taip, kad jūs gaunate valstybinio egzamino įvertinimą, jis yra įrašomas į jūsų atestatą, tačiau jeigu jis yra mažesnis, konvertuojant negu tarptautinio egzamino įvertinimas, jūs tiesiog stojimo komisijai galite pateikti alternatyvų dokumentą ir sakyti, prašau, paimkite įvertinimą ne iš atestato, o būtent tarptautinio egzamino išlaikytą balą. Tas gali būti ir tokiu atveju jūs ir turit atestate įvertinimą ir tuo pačiu galite pasinaudoti kaip tokiu atsarginiu variantu, jeigu tarptautinio egzamino įvertinimas būtų aukštesnis. Ir dar 2 momentai, kurie galbūt dabar nėra tiek jums aktualūs, bet vėliau tikrai gali tapti. Tai ne tik universitetai, bet ir darbdaviai, dažnai ypatingai tarptautinės kompanijos, jos nelinkusios gaišti laiko ir kažkaip tikrinti kandidatų lygio. Dažniausiai į reikalavimus gali būti kažkokiai pozicijai pateikiama informacija, kad reikia turėti ne mažesnį kaip B1, B2, C1 arba kažkokį kitokį lygį. Tuomet jūs turėdami sertifikatą tiesiog nebegaištate laiko paskui kažkokiam egzaminų laikymui, ieškojimui, galimybių, kaip tą padaryti, tiesiog turite vertimą ir galite pasinaudoti. Lygiai taip pat tai gali būti ir jūsų tam tikras vidinis pranašumas, kai jūs ieškote patys darbo ir jūs jau turite tikrą įrodymą, kurį supranta ir pažįsta visi. Paprastai tarptautinių egzaminų centrai daro tokį tikrai didelį darbą, tai yra supažindina universitetus, darbdavius su egzaminų įvertinimais ir jie iš tikrųjų yra populiarūs. Tie egzaminai, apie kuriuos mes kalbėsim, jie yra plačiai žinomi, jie nėra kažkokie niekam negirdėti ir dėl to, bet kurį, kur aš vardinsiu egzaminą pateikdami sertifikatą, jūs galite sulaukti supratimo, apie ką jis yra ir jūsų neklaus kažkokio tai pagrindimo, iš kur jūs gavot, koks yra įvertinimas. Tas iš tikrųjų palengvina bendrą situaciją darbo rinkoje. Dar viena skaidrė, toks paveiksliukas, prieš kalbėdami detaliau, norėčiau, kad mes susivienodintume žinojimą ir matymą, kas yra anglų kalbos lygiai. Ir tai galioja iš tikrųjų ne tik anglų kalbai, bet ir bet kuriai kitai kalbai. Yra parengti tokie bendrie Europos komisijos metmenys, kurie įvardina kalbos lygius nuo A1 iki C2. Tai A1 visuomet reiškia žemiausias lygmuo, kai jūs nemoka, dar neturit arba turit labai mažai kažkokios kalbos žinių. C2 apibrėžia patį aukščiausią galimą įvertinimą, kokį jūs galite turėti ir daugiau kaip C2 nėra, tarkim D1 ar C3 įvertinimo nėra, tai ką matote paveiksliuke šitame, tokie vertinimai ir yra A1, A2, B1, B2, C1, C2. Taip kad tokį įsivertinimą turėti, tai abiturientai baigdami 12 klasę laiko brandos egzaminą, kuris yra prilyginamas B2 lygiui. Studijuojant Lietuvoje arba užsienyje magistrą, ten jau anglų kalbos žinios suteikiamas C1 lygmenį. Labai dažnai klausia mūsų klientai arba nori gauti C2 lygio įvertinimą, tai mes tai vertiname iš tikrųjų labai atsargiai, todėl kad C2 yra pats aukščiausias įvertinimas ir yra laikoma, kad jį gali gauti ir turėti gimtakalbis, kuris dar turi tos kalbos filologinį išsilavinimą. Tai tarkim, jeigu jūs esate lietuvis, esat baigęs lietuvių kalbos filologiją, tikėtina, kad lietuvių kalbą jūs mokate C2 lygiai. Visi kiti mes, greičiausiai mokame gal C1, kartais ir B2, vertinant rašybą, kirčiavimą ir įvairius kalbos niuansus, kurie tikrai yra svarbus aukštam kalbos vartojimui. Todėl
Todėl kartais mesgi sulaukiam, na, iš klientų prašymo to C2 lygio ir klausimo, kam jums reikia. Atsakymas būna dėl to, kad manęs to prašo darbdavys. Paprastai universitetai tokių reikalavimų nekelia, jie yra pakankamai akademiški ir suvokia, ko galima tikėtis ir ko, kas yra reikalinga, bet darbdaviai kartais prašo. Tai iš principo C2 lygis yra žmogus turintis tokį lygį, gali mokyti kitus žmonės tos kalbos. Tai tikėtina, kad darbo rinkoje, jeigu jūs tikrai nepretenduoja tapti pedagogais kažkokios kalbos ar filologais, tokio lygio iš jūsų neturėtų paprašyti. Vėlgi, kai mes kalbėsime apie atskirus egzaminus, jie truputėlį skiriasi. Tarkim, na, visiems žinomas IELTS egzaminas, jisai tikrina įvairių žmonių lygių gebėjimus. Tai reiškia, kad žmogus, kuris turi B1 lygį ir C1 gali laikyti tą patį egzaminą ir jisai gaus atitinkamą balų skaičių, taškų skaičių, pagal kurį bus įvertintos jo žinios. Tai kaip matot, dešiniajame stulpelį yra IELTS pavaizduota skalė, jinai apima bent keletą lygių. Per vidurį yra Kembridžo egzaminų skalė, kuri yra sudėliota truputėlį kitaip. Kembridžas egzaminus organizuoja kiekvienam lygiui atskirai. Jeigu jūs esate B1 lygio žinių turėtojas, vadinasi, jums reikia laikyti B1 lygio egzaminą. B2 ir C1. Paskui pakalbėsim, tam yra ir tam tikrų privalumų, bet vėlgi yra skirtingai. Tai matot, yra pakankamai daug informacijos ir niuansų, kągi reikia žinoti apie tuos egzaminus, kad būtų galima išsirinkti tai, kas jums yra tinkamiausia. Taigi, egzaminai, apie kuriuos mes šiandieną kalbėsime, yra 4. Labiausiai paliesime 3 pačius populiariausius. Tai pirmoje vietoje parašiau tarptautinį IELTS egzaminą. Tikėtina, kad apie jį teko girdėti visiems. Jis tikrai yra labai populiarus. Iš principo mes jį vadiname europietiškų egzaminų, kuris labiausiai paplytęs, jo prašoma rezultatų Europoje, Kanadoje, Australijoje. Ten iš tikrųjų visi žino, kas tai yra. Ir tai yra pirmasis egzaminas, apie kurį išgirsit arba kažkur aplikuodami, pirmiausia, tikėtina jo rezultatų jūsų ir paprašys. Šitas egzaminas yra vertinamas nuo 1 iki 9, tokie yra, tokie balų skaičių. Skaičius 10 šito egzamino jūs negausite. Nors, matote, aš pažymėjau A2, C2 lygį, todėl, kad A1 lygis, tai yra galbūt tas 1, 2, 3 taškai pirmieji, na, retai, kur gali būti panaudojami, ypatingai, kai mes kalbam apie akademinius dalykus, tarkim, stojimui paprastai bakalaurui, universitetai prašo nuo 6, 6,5 kartais 7. Tai va toks, va tas vidurkis yra. Tie patys pirmieji balai galbūt ant 4 arba 3 gali paprašyti migracijos tarnybos, jeigu jūs kažkur aplikuojate gauti vizai, gali būti ir tokie niuansai. Bet dažniausiai tai yra tie taškai, apie kuriuos turėtumėte galvoti jūs, tai yra nuo 5,5 iki 7 bakalauro studijom, magistrui prašo nuo 7 iki 7,5. Jeigu jūs rinksit kažkokius top universitetus ar specialybės, labai retais atvejais gali paprašyti 8. Bet tai būna tikrai nelabai dažnai. Esu turėjusi klientą, kuris buvo nusiminęs. Iš tikrųjų, net ne visai jis sakė, mano draugui nepasisekė, jis gavo 7. Tai tikrai nėra taip, gauti 7, tai yra tikrai geras įvertinimas. Tai yra maždaug rezultatas, kuris rodo lygį tarp B2 ir jau C1. Ir gauti 9 kaip po tokį, kartais klientai mūsų klausia, yra tikrai sudėtinga, nes visame egzamine jo vertinime negali būti nei vienos klaidos. Tačiau 8 ir 8,5 lietuvaičiai gauna. Būna tokių situacijų ir įmanoma tai gauti. Tai toks yra IELTS egzaminas, sekantis pakankamai populiarus, bet dėl savo lygio truputėlį apribojantis, tai yra Kembridžo egzaminas, jo trumpinys yra CAE arba kaip pilnas pavadinimas yra C1 Advanced lygio egzaminas ir jisai yra puikus, jį visi pripažįsta, jisai tinka universitetam, darbdaviam, migracijai, tačiau šitą egzaminą išlaikyti, kad jūs išlaikytumėt, jūs turite turėti C1 lygį. Vadinasi, jis turi būti ne tik standartinis, na, abiturientas ar 11-okas, bet daugiau turintis žinių.
Tai tie, kas moka kalbą B2 lygiui, viskas su jais yra puiku, viskas yra tinkama ir jie gali studijuoti užsienyje, tačiau šito egzamino laikyti jie nelabai galėtų, nes yra tikimybė, kad galbūt negaus reikiamo įvertinimo. Kembridžo egzaminai yra įvertinami raidėmis, tai aukščiausias yra A, tuomet B ir žemiausias įvertinimas C, bet tai reiškia, kad egzaminas yra išlaikytas, jeigu jūs gaunate bent vieną iš šitų raidžių. Šito egzamino galbūt na toks mini privalumas dar yra tas, kad IELTS yra vertinamas atskirai kiekviena dalis – kalbėjimas, klausimas, skaitimas ir rašymas. Ir universitetai labai mėgsta na, duoti tam tikrus reikalavimus. Tarkim, sako, mums reikia bendro balo 6, bet iš kiekvienos dalies turi būti ne mažiau kaip, tarkim, 6, sakykim, lygiai taip pat. Tai truputį apriboja, todėl, kad jeigu jums, pavyzdžiui, nepavyko writingo dalis ir jūs gavote 5,5, o speakingo 7 ir ten panašiai, jums bendras vidurkis gali gautis net ir 6,5, bet jeigu bent viena dalis bus mažesnė nei, kad yra reikalaujama universiteto konkrečiai, tai jūs kaip ir, na, netitinkate reikalavimą. Tai su Kembridžo egzaminais truputėlį yra paprasčiau, kadangi jie nėra skaidomi, jų rezultatas sumuojamas, jūs gaunate raidę, gaunate kažkokį taškų skaičių, jis yra prilyginamas ir viskas. Ir ten jau negali na, kažkaip iš jūsų pareikalauti vienos kažkurios dalies įvertinimo atskirai ir jį pateikti. Dar vienas Kembridžo egzaminas, apie jį šiandien labai daug nekalbėsim, tai yra FCE, tai yra B2 First egzaminas. Ir jis atitinka standartinį mūsų abituriento lygmenį kalbos žinojimo prasme, tačiau jo praktiškai nepripažįsta užsienio universitetai arba pripažįsta nelabai daug. Todėl šitas egzaminas gali būti aktualus tiems, kas planuoja studijuoti Lietuvoje, žino, kad nevažiuos užsienį ir jų pagrindinis tikslas na, turėti tą saugiklį valstybinio egzamino užskaitimo įvertinimo prasme. Tai tuomet jisai tikrai tinka, jis tinka ir darbdaviam, gali būti panaudojamas įrodyti kalbos lygį, tačiau su studijom užsienį reikia pasižiūrėti labai atsargiai. Gali būti sudėtinga jį panaudoti. Ir dar vienas, tikriausiai jums žinomas, bet nelabai dažnai, na, gal pastaruoju metu labiau populiarėjantis, tai yra TOEFL egzaminas. Jisai kaip ir IELTS tikrina visą spektrą lygių, tai maždaug nuo A2 iki C2, pats iš savęs jisai yra labiau laikomas amerikoniškų egzaminų. Pirmiausia, Amerikos akademinės institucijos prašo įvertinimo jo, gali būti, aišku, Europoje irgi pilnai pripažįsta, tačiau vėlgi mes turim tokią patirtį, nors liko labai mažai, jau Amerikos universitetai yra linkę priimti ir IELTS įvertinimą, bet pasitaiko tokių universitetų, kurie sako tik TOEFL ir viskas. Ir kitų jokių egzaminų vertinimų pripažinti nenori. Iki šiol pagrindinis jos skirtumas buvo tas, kad anksčiau išvardinti mano 3 egzaminai buvo popieriniai. Tai reiškia, jūs ateinate į egzamino salę, gaunate užduotis popierė ir ten pieštuku ar rašykliu jas atliekate. TOEFL'is yra 3 rūšių, jisai gali būti irgi popierinis, gali būti kompiuterinis arba internetinis. Tai Lietuvos teritorijoje yra prieinamas tik tai internet-based egzaminas, būtent internetinis ir visuomet buvo galima laikyti tą egzamino kompiuterį. Ne visiems tai patikdavo, mes dažniausiai esame na, pripratę jaustis jaukiau be technikos, tai būdo tam tikras iššūkis ir pačios užduotis jos truputėlį kitaip yra sudarytos, jeigu IELTS vis tiek remiasi tokiu europietišku akademiniu tokiu pagrindu, tai ten tos užduotis jos yra šiek tiek kitaip sudaromas. Gali būti skaitimas ir rašymas vienoje užduotyje, truputėlį pagal amerikietišką mokymosi tokią tradiciją. Vėlgi dabar yra atsitikę pokyčių, IELTS yra ir popierinis, ir kompiuterinis, dabar matom, kad mūsų klientų tai visai negazdina, tai tikėtina, TOEFL'is vėlgi gali būti tikrai opcija, kaip na, pasirinkti ir laikyti egzaminą. Vėlgi, visi šitie egzaminai pagal populiarumą turi savų niuansų.
IELTS yra tikrai populiarus, tai reiškia, datų yra pakankamai daug, galima lengvai registruotis egzaminą laiko prasme, pasiruošimų kursų taip pat turi praktiškai visos kalbų mokyklos. Tai šituo atveju TOEFL'is yra truputėlį kitokioje situacijoje, datų ir laikymo laikų dėl to, kad jis yra kompiuterinis, tikrai yra nemažai, tačiau pasiruošimas, na, taip rinkoje mes stebim visgi išlieka tik tai individualiu būdu. Tai reiškia, kai jūs ruoštės tiesiogiai su dėstytoju ir gaunate na, kažkokį mokymą. Grupinių mokymų, kas būtų pigiau, sakykim, to dažniausiai niekas negali pasiūlyti, nes tiesiog populiarumas šito egzamino nėra labai didelis. Net tiek dažnai renkasi mūsų klientai jį laikyti. Taigi klausimas, kuris gali kilti, taigi kaip apsispręsti? Ir kaip išsirinkti tai, kas yra tinkama jums, kas būtų na, geriausiai priimtina, nes mano šito pokalbio su jumis tikslas pasakyti, kad nėra vieno pačio geriausio egzamino. Kad vienas yra labai geras, kiti vidutinė, kažkuris iš jų yra labai blogas. Yra egzaminai, kurie tinkami būtent jums ir tai sąlygo tam tikri dalykai. Pirmiausia, tai apibrėžia jūsų anglų kalbos lygis, koks jis yra ir klausimas, kokiu tikslu ketinate laikyti egzaminą? Darbui, studijoms, kada ketinate? Ir šitos klausimus jūs galite atsakyti patys arba jūs, bet kada galite kreiptis, tarkim, pagalbos į specialistus. Tai gali būti mūsų kompanija, gali būti kitos kalbų mokyklos, kurios gali atsakyti, kaip tą daryti. Ir čia jau tada specialistas užduos jums tuos klausimus, jūs jam atsakysite ir nagausite atsakymus. O pačia bendraja prasme, jūs turite na, žinoti, pirmiausia, kalbant apie tarptautinius egzaminus, yra svarbu žinoti, ko iš jūsų prašo, kokio įvertinimo prašo universitetas, nes jūs manęs klaustumėt, kaip man išsirinkti, man būtų svarbu žinoti, ko jums reikia. Tai reiškia, kokio balo, tai nesvarbu, kokio egzamino galima pateikti, kad ir IELTS'o, jeigu jums sakys, kad jums reikia 6, aš suprantu, kad tai nėra labai aukštas lygis. Bet jeigu prašys 7 arba 7,5, vadinasi, tai atitinka jau Cambridge'o egzamino C1 Advanced reikalavimus ir galima vėlgi rinktis jau iš 2 egzaminų, nes tikėtina, kaip antra opcija, jie tikrai tą Cambridge'o egzaminą įvardintų. Klausimas kitas, kada reikia, tarkim, jeigu jūs turite turėti sertifikatą jau po 2, 3 ar 4 savaičių, vėlgi tai įtakoja ir mes paskui detaliai pasižiūrėsime per kiekvieną egzaminą, kaipgi tai gali atrodyti tie dalykai. Ir iš to mes ir susidėliojam. Vėlgi, jeigu jūs renkatės IELTS, IELTS yra 2 tipų. Jis gali būti general, na, lietuviškai tai vadinamas darbiniu, arba akademinis. Ir paprastai būtent studijom užsienė tik akademinis ir tinka. Jeigu jūs ten pulsit, išsilaikysit ne tą egzaminą, netyčia ten užsiregistravę taip, tikėtina, kad teks perlaikyti, nes nelabai daug skiriasi tos egzaminų dalis, bet truputėlį yra skirtumų ir tikėtina, kad universitetai tokių, na, sakykime, nestandartinių mūsų pasirinkimų nepriims ir reiks laikyti iš naujo egzaminą. Taigi, IELTS egzaminas, tokie tam tikri faktai, kuriuos turite žinoti, kas padės jums ir paieškoti daugiau informacijos ir esant poreikiui priimti teisingus sprendimus. Lietuvoje egzaminą organizuoja British Council, tai yra Britų taryba, yra tokia organizacija ir tik tai ten jūs galite užsiregistruoti. Bet kokios kitos vietos, jos tiesiog bus arba nelegalios, paprastai taip ir nedaro, tai yra vienintelė vieta. Kartais klientai painioja kalbų kursų, na, pagalbininkus, tie, sakykime, tas įstaigas, kurios padeda pasiruošti, tarkim, esame turėję ir mes tokiu atveju, kaip klientai lanko pas mus pasiruošimo kursus ir tuomet sako, tai aš jau esu užsiregistravęs egzaminui, arba jūs mane užregistruokit. Tas nėra įmanoma padaryti, kiekvienas kandidatas turi pateikti savo asmeninius duomenis, atlikti mokėjimą ir užsiregistruoti egzaminui. Atkreipiu dėmesį, kad IELTS egzamino rezultatas galioja 2 metus, egzamino kaina šiuo metu yra 207 eurai ir jau dabar yra 2 galimybės, tai yra popierinė egzamino versija ir kompiuterinė. Mūsų patirtis rodo, mūsų klientai tikrai džiaugiasi kompiuteriniu variantu, lanko pas mus įprastus standartinius pasiruošimo kursus ir paskui keliauja laikyti kompiuterinį variantą.
Dar kartą primenu, kad registruojant į šiam egzaminui, jeigu ketinate studijuoti užsienyje, turite pasirinkti Academic IELTS egzamino versiją. Ir dabar du paskutiniai punktai, kurie tikrai yra labai svarbus. Registracija kompiuteriniam egzaminui baigėsi maždaug viena-dvi savaitės iki tos datos, kai jūs norite laikyti. Popieriniam, matau, trūksta skaičių, tai yra 5-6 savaitės. Labai svarbu atkreipti dėmesį, jeigu jūs sugalvojate, tarkim, gruodžio mėnesį laikyti egzaminą, vadinasi, lapkričio pradžioje, jūs jau turėtumėte atsidaryti Britų tarybos puslapį, ten yra labai aiškus tokie, na, žingsniai, kaip užsiregistruoti, pasirinkti datą ir, na, gali būti taip, kad jeigu sugalvojate gruodžio 5 užsiregistruoti kokiam nors gruodžio egzaminui, jums tiesiog išmes sausio arba net vasario egzamino datas, nes kitos jau bus užimtos ir netgi išimtos iš sistemos, kad jūs jų ir nematytumėte. Tai šitas egzaminas, jeigu renkatės popierinę versiją, prašo tam tikro pagalvojimo prieš, teisingai susiplanavimo, kada jūs registruositės, tačiau egzaminų datos pateikiamos, rezultatai pateikiami tikrai labai greitai. Popierinio egzamino rezultatą jūs gaunate po 13 dienų, tai maždaug, na, grubiai 2 savaitės, o kompiuterinio net 5-7 dienos. Tai yra iš tikrųjų labai svarbu, kai kartais, na, ne visi mes priimam sprendimus, planingai, tada, kada galime, gali būti taip, kad jūs ekstra sugalvojate kažkur stoti, arba pasikeitė jūsų planai ir pasikeitė reikalavimai egzamino vertinimui. Tai šitas egzaminas puikiai tinka, ypač kompiuterinis, jisai leidžia jums susiregistruoti labai greitai, išlaikyti ir labai greitai gauti egzamino vertinimą. Bet ne popierinė versija. Su tuo reikia tikrai atsargiai ir planingai elgtis, o taip yra todėl, kad kaip ir mes kalbėsim ir apie Kembridžo egzaminus, tai yra taip, mes turime užsisakyti užduotis į Didžiosios Britanijos, žinome kažkokį skaičių kandidatų, kurie laikys egzaminą, mums tiek ir turi atsiųsti tų užduočių. Tai atsitinka tam tikras laiko tarpas, kada baigės registracija, gaminamos užduotis ir mums siunčiamos. Dėl to svarbu tą teisingai įvertinti. Čia matote lentelę iš valstybinių brandos egzaminų užskaitimo. Atkreipkite dėmesį į pačias paskutinės dvi eilutes. Čia yra rodoma, koks IELTS balas atitinka kokiam valstybinio egzamino įvertinimui. Tai jeigu jūs gaunate 7 arba daugiau, vadinasi, jūs turite galimybę egzamino rezultatą prilyginti 100 balų. Vėlgi, atsitiko 6,5, tai yra 96 balai. Ir atitinkamai mažėja ir čia vėlgi reikia labai pasižiūrėti. Na, nebūtinai visi nori gauti patį aukščiausią įvertinimą. Galbūt jūs, na, tarkim, vidutiniškai mokate anglų kalbą ir suprantat, kad reiks laikyti valstybinį egzaminą ir gali gautis visaip. Tai tarptautinio egzamino išlaikymas, jisai duoda, na, bet kokiu atveju kažkokį balų skaičių. Ir taip, jeigu vieni pretenduoja ir nori gauti 100 balų, jie gali tą padaryti, jeigu turi, na, atitinkamo lygio anglų kalbos žinių pirmiausia. Tačiau, kaip matote, 5.5 įvertinimas duoda 56 anglų kalbos valstybinio egzamino įvertinimo balus. Kai kam tai irgi gali būti, na, pakankamas skaičius pagal jo kalbos žinias, pagal tai, kaip sekasi mokytis. Valstybinio egzamino užskaitimas, na, turi prasme dar ir ta prasme, kad mūsų situacija brandos egzaminų nainai keičiasi. Užduotis keičiasi, vertinimo tvarka keičiasi, būna įvairių niansų. Tai laikant tarptautinius egzaminus, jie yra vienodi. Jūs žinote, kokios yra, na, kokie yra užduočių tipai, kaip jie atrodo, praktikuojatės arba savarankiškai, arba su profesionalu pagalba tas užduotis atlikti ir tikėtina, kad jūs gausite, na, jūs negausite tų užduočių, kurias praktikavotės iš testų knygų, tačiau jos bus ganėtinai analogiškos. Jeigu sąžiningai ruošėtės, tai jos neturėtų tos užduotis jūsų labai smarkiai nustebinti. Ir tai leidžia tiesiog, na, įdėti pastangų, pasiruošti ir tikėtina gauti kažkokį norimą balą. Kembridžo egzaminas, CAE, C1 Advanced, mes esame, kalba yra egzaminų organizatorius, tai reiškia, jeigu sugalvotumėte šitą egzaminą laikyti, reikia kreiptis pas mus mūsų tinklapyje vyksta registracija ir mes organizuojame patį egzamino
procesą. Šitas egzaminas yra skirtas planuojantiems ir turintiems laiko. Jisai turi privalumų, tačiau į tam tikri momentai yra, kurių negalima praleisti. Tai registracija baigėsi egzaminui maždaug 4 savaitės iki jūsų norimos datos ir tik po 4 savaičių jūs gausite elektroninį dokumentą, kuris parodys, kokiam lygiu išlaikėte egzaminą. Ir po 8 savaičių jūs rankose turėsite jau sertifikatą popierinį. Ta labai svarbu suprasti, mes tikrai džiaugiamės šituo egzaminu, jis yra labai populiarus, tačiau tada tik tai, kai jūs atitinkate tam tikras sąlygas. Tai pirmiausia, jūsų kalbos lygis turėtų būti C1, neturint tokio lygio yra ganėtinai sunku gauti įvertinimą ir jūs turite laiko. Jums nereikia jūsų kalbos lygio įrodyti, sertifikatą pateikti po 1, 2 ar netgi 4. Tai 11-okai paprastai pradeda pas mus ruoštis rugsėjo mėnesį, arba 12 klasė irgi 12-okai rugsėjo mėnesį ir jie tą pasidaro. Arba vėlgi įvairiai gali būti ir pavasaris, jeigu terminai tikrai nėra aktualūs. Šitą egzaminą maždaug laiko, kokius 70% iš tikrųjų moksleivių, kurie nori užsiskaityti valstybinio egzamino įvertinimo arba studijuoti užsienyje. Ir 30% suaugusių žmonių, kuriems reikalinga darbui, karjerai. Tai jis yra tikrai yra toks populiarus ir tarp ne tik besiruošiančių studijuoti, kadangi darbdaviai tikrai dažnai prašo ir supranta ir priima įvertinimą. Šitas egzaminas reikia tik tai labai atsargiai priimti ir teisingai suprasti mano žodžius. Jisai neturi 2 metų galiojimo termino. Ant sertifikato taip nėra rašoma, tačiau atsitinka tokia galimybė institucijoms, universitetams, darbdaviams patiems nuspręsti, kiek laiko jie priims. Tiesiog jūs kažkur pateikėte šitą dokumentą, jums gali sakyti, žinote, mes priimam tik tai galiojantę nedaugiau kaip 5 metai, 2, 3 gali būti visaip. Mūsų patirtis rodo, kad užsienio universitetai priima maždaug 3 metų galiojimo, bet nuo išdavimo datos sertifikatą. Tai irgi tai nereiškia, kad jūs išlaikėte egzaminą, gavote sertifikatą ir visą gyvenimą juo mojuosite. Gali būti ir ne taip. Tiesiog ten nėra parašyta aiškiai, paprastai tuose egzaminuose, kur yra nurodytas galiojimo terminas, jis kaip ir aiškiai apibrėžia. Ir paskui ten taip darbdaviai galbūt gali priimti ir ilgiau galiojantį, bet reikia tartis. Tai šituo atveju nėra nurodyta termino, bet tai nereiškia, kad jokia kita institucija neims ir nepasakys, kad jau nebetinka ir neketina priimti šito egzamino įvertinimo. Reikia labai atsakingai pasižiūrėti į šitą situaciją. Vėlgi, žiūrėkime į paskutinį eilutę. Jeigu jūs išlaikote egzaminą, bet kuriai raidėj A, B arba C, jūs iš karto gaunate 100 balų, todėl kad šitas egzaminas yra C1 lygio, o jums reikia mokyklą baigiant turėti B2 lygį. Tai automatiškai taip rašoma. Kaip matote, toliau yra taškai ir žemesni lygiai irgi išduodami. Tai jeigu jūs neišlaikėte egzamino ir gavote taškų skaičių nuo 175 iki 179, jūs vėlgi gaunate 96 valstybinio egzamino užskaitimo balus. Ir atitinkamai tas skaičius mažėja. Tai tikrai gali būti naudojamas šiam tikslui. Ir TOEFL egzaminas, vėlgi galiojimo terminas, internetinė versija, egzaminas kainuoja $235. Ir tai yra greitas egzaminas, kadangi jisai yra kompiuterinis, maždaug vėlgi 1-2 savaitės iki pasirinktos datos, ir maždaug per 13 dienų nuo egzamino laikymo jūs jau gaunate sertifikatą. Lietuvoje egzaminą organizuoja, administruoja viešoji įsteigos studijos ir karjera, čia pateikiu jų puslapį, o kai jūs priimat sprendimą ar pradedat vykti registraciją internetinę, jūs patenkate į 2-ąją nuorodą, kur viską užsipildote, tai yra tarptautinė sistema, per kurią vyksta registracija. Ir pateikiu skalę,
jinai vėlgi atitinkamai, priklausomai, na, čia labai svarbu ir skales, ir egzaminus pasirinkti, čia yra užskaitomas internet-based variantas, nes popierinis arba kompiuterinis turi visai kitokias taškų skales. Šiuo atveju maksimaliai, kaip matote, galima surinkti įvertinimą 120 taškų ir atitinkamai 95-120 atitinka C1 lygį ir duoda jums 100 balų. 94, matote, yra išskirti taškai, taip pat dar yra 100 balų. Na, čia tokia vat yra pateikiama informacija. Visą tai, ką kalbėjau, galima sudėti tokį vieną paveiksliuką. Ir tai yra pasirinkimai, kuriuos dažniausiai daro mūsų klientai. Jie nebūtinai gali būti tik tokie, tų variacijų tikrai yra labai daug, bet aš trumpai labai apžvelgsiu. Jeigu jūs turite, mokate anglų kalbą B1 lygiui, vadinasi, na, galvoti apie studijas šituo momentu yra sudėtinga, nebus tokio reikalavimo, kad jūs atitiktumėt, IELTS tikėtina jūs išlaikytumėt 4,5-5,5 maždaug tame intervale, ko užsienio universitetam dažniausiai nepakanka. Jeigu norite užsiskaityti ir gauti kažkokią alternatyvą valstybinio egzamino įvertinimui, tuomet mes siūlome Cambridge'o FCE, tai yra B2 lygio egzaminą, arba IELTS. Jisai tikrai vertina nuo žemiausio iki aukščiausio kalbos lygio. Žinoma, čia gali būti ir TOEFL'is. Jo nerašiau tiesiog dėl to, kad jis nėra toks populiarus. Jeigu jums reikia įrodyti darbui, gali būti, tarkim, IELTS ir TOEFL. Greitai galima registruotis, greitai gauti įvertinimą. B2 lygis, pats populiariausias, kurį mes turime, tai studijoms užsienyje iki šiol tai yra pats populiariausias pasirinkimas IELTS arba TOEFL'is. Jeigu galvot apie studijas, Lietuvoje vėlgi lieka B2 lygio Cambridge'o egzaminas FCE arba IELTS. Na ir atitinkamai darbui vėlgi renkamės iš šitų egzaminų. Jeigu jūsų kalbos lygis siekia C1, tai jūs jau renkatės dažniausiai tarp CAE, tai yra C1 advanced lygio egzamino ir IELTS. Tas pats galioja jau čia ir studijuojantiems užsienyje ir Lietuvoje, nes tie, kas turi tokį lygį, jų tikslas yra gauti 100 balų ir metam 96, tarkim, bet gauti kuo aukštesnio lygio įvertinimą ir būti tikri, kad tie testatą jie galės pakeisti, pateikti tikrai gerus įvertinimus ir, aišku, tikėtina tokį lygį turintis būsimieji studentai renkasi tarp tikrai aukšto reitingo universitetų, kur atitinkamai gali paprašyti ir tikrai aukštesnių vertinimų. Na, lieka C2 lygis, bet jam galioja tie patys reikalavimai, nors teoriškai C2 lygio žmonės jie tiesiog paprastai atsiduria, užsiskaito C1 lygio egzaminuose, įvertinimuose tikėtina nepaprašys daugiau nei kad C1 lygis, tai yra IELTS'o iki 7,5 arba išlaikyti CAE, tai yra C1 lygio advanced egzaminą. Dar noriu trumpai sugrįžti prie Cambridge'o egzaminų, kadangi mes juos organizuojame, tai puikiai žinom ir galim pasidalinti patirtimi. Kaip ir minėjau, galiojimo terminas yra netoks griežtas, tai dažniausiai universitetam yra tinkamas dokumentas ne vėliau gautas kaip prieš 3 metus. Klientams yra toks truputėlį palengvinimas, kadangi, bet kokia atveju prieš bet kokią pasirenkant egzaminą mes siūlome sužinoti arba pasitikrinti, arba jūs jau žinote savo kalbos lygį, tai iš principo jūs laikydami tokio lygio egzaminą jūs laikote maždaug savo lygio žinių. Kai mes kalbame apie TOEFL arba IELTS, tai tikėtina, kad užduotis gali būti sunkesnės, nei kad jūs mokate kalbą. Na taip, jeigu jūs kalbą mokate C2 lygiui, tai yra maksimaliai galimas lygis, tai jums tos užduotis ir netrodys baisiai sudėtingos. Tačiau visų kitų atveju, jeigu jūs esate B2 lygis, tai jūs galite laikyti B2 lygio egzaminą, jeigu jūsų lygis yra C1, jūs laikote C1 lygio egzaminą ir ten paprastai nebus C2 lygio egzamino užduočių. Ir tai yra bendrinės kalbos egzaminas, jame nėra
tokių akademinių dalykų, ką reikia išlaikyti IELTS egzaminę ir įveikti. Paprastai Cambridge egzaminų pagrindu yra dirbama mokykloje, tai yra vadovėliai parengti būtent šiems egzaminams, tai ir jau mokykloje moksleiviai atlieka panašaus tipo užduotis, susipažįsta ir, kaip ir minėjau, tai yra bendrinė kalba, kuri neprašo tiek daug pastangų pasiruošti konkrečiam egzaminui. Bet šiuo atveju taip, jūs galite laikyti šitą egzaminą, jeigu bendraja prasme kalbą mokate būtent C1 lygiui. Kitu atveju gali būti sudėtinga išlaikyti. Na ir toks pagrindinis klausimas ir dažnai tikriausiai kylantis, tai ruoštis ar nesiruošti tiems egzaminams. Tai mūsų atsakymas yra vienareikšmiškas, tik tai paskui būdai, kaip jūs tai darysite, iš tikrųjų priklauso nuo jūsų. Pasiruošimas egzaminui iš tikrųjų ženkliai padidina galimybę gauti norimą įvertinimą ir sumažina, na, tokių net nebūtinai kalbinių, bet egzamino užduočių struktūros klaidų. Tai ruoštis tikrai reikia, jūs turite nuspręsti, ar ruošitės su specialistų pagalba, arba galbūt darysite patys, bet tai yra svarbu susipažinti, kokios yra užduotis, kokia yra jų seka, kokios egzamino dalys bus ir kaip jos vyks. Ir tai ypač svarbu, tarkim, IELTS egzamine, na, yra tam tikri niuansai. Klausomas yra atliekamas vieną kartą. Jūs turite būti tam pasiruošę. Kitas IELTS vertinimo dalis tai yra skaitimas. Tai yra 3 tekstai po 20 minučių. Jeigu jūs būsite nesusipažinę su tuo, kaip reikia tai daryti ir sąžiningai nuspręsite perskaityti tekstą ir atsakinėti klausimus, jūs per skirtą laiką įveiksite maždaug 1,5 teksto. Tai pasiruošimo kursų metu jūs jau nebegaunate anglų kalbos žinių, nes jūs turite ateiti su tam tikru lygiu, jūsų tikslas sužinoti, kokios yra užduotis, kaip jas reikia atlikti, tam tikrus niuansus ir tuomet praktikuotis tai daryti. Ir tuomet egzamino metu jūs neturėsit kažkokio papildomo streso ar pasimetimo vien dėl pačios struktūros, o ką daryti dabar. Nes ir mes patys stebime ir Cambridge egzaminų metu, kartais mūsų kandidatai neišklauso teisingai, sumaišo eilutes, ne ten rašo atsakymus, na, atsitinko tokių, vėlgi tikėtina tai rodo, kad nebuvo praktikuotasi daryti, nes jūs turite laiko, jūs turite atsakymų lapą, jį reikia užpildyti. Jeigu jūs to lapo nesate matę ir nežinote, kaip jis atrodo, na, tai kažkiek laiko atims susipažinti, suvokti, o mes kalbame jau apie egzaminų laiką. Egzaminą, na, laikas eina, jo tikrai nebūna per daug, kuo aukštesnis egzaminas, to užduotis yra sudėtingesnės. Tai tokie dalykai jie turėtų būti eliminuoti iki to, kai jūs ateinate į egzaminą. Būtų gerai, kad jūs jaustumėtės tvirtai, žinotumėte, kaip tai reikia daryti ir netgi, na, būtumėt ne kartą pabandę. Tai tas iš tikrųjų svarbu ir tik tai klausimas, kaip tą padaryti. Jeigu nuspręsite patys, reikia, na, tam paskirti laiko. Investuoti, susirasti pavyzdinės užduotis, atlikti jas ir tuomet jau bus iš tikrųjų drąsiau. Arba rinktis paruošimo kursus, kuri su jumis dirbtų specialistai, kurie žino, kaip tą daryti, turi paruošę specialias programas ir gali, na, greitai ir efektyviai padėti pasiruošti. Vėlgi, ką reiktų žinoti apie tarptautinį IELTS egzaminą, jam registruojantis, kai jūs jau užpildote registracinę anketą, ir sumokate mokestį, jūs gaunate prisijungimą, taip nenorėčiau labai suklaidinti, bet apie 30 valandų yra pasiruošimo kursas, kuris jūs supažindina su pačiu egzaminu. Tai tarkim, laikant popierinę egzamino versiją, tai yra, na, 5 savaitės, 4 pakankama. Svarbu tik tai, jeigu laikysit kompiuterinį, kad vėlgi, na, spėtumėt pasiruošti ir pasižiūrėti pačias egzamino užduotis. Apibendrinkim tai, kas mes svarbu pačiai egzamino registracijai. Kaip ir minėjau, kiekvieno egzamino registracijos terminai yra kitokie, bet dažniausiai tai yra 2-5 savaitės. Nepalikite sprendimo paskutiniai minutiai, o jeigu taip atsitinka, tada reikia rinktis jau egzaminus, ne kuriuos jūs norėtumėt laikyti, o tie, kurie jums atitinka pagal, na, registracijos terminus. Ir lygiai taip pat rezultatai yra sužinomi maždaug 2-4 savaitės po
egzamino reikia įsivertinti, kalbant su universitetu, ko iš jūsų prašo, kas yra reikalinga ir sertifikatas. Čia yra dar vienas momentas, jums reikėtų žinoti, ar jums užteks elektroninės versijos įvertinimo, dažniausiai taip ir būna, ar visgi jūs turėtumėt pateikti kažkokį originalų dokumentą, tarkim, skenuotą ar kažkokią kitą formą, tai irgi svarbu žinoti. Vėlgi, tai priklauso, kaip jūs ketinate, jeigu ketinate studijuoti užsienyje. Koks tas jūsų kelias bus. Jeigu tvarkysite dokumentus patys, tai reikia iš tikrųjų labai atsakingai ir na, tiksliai pasidaryti ir nepraleisti detalių. Jeigu jūs kreipsitės į konsultantus, tarkim mano kolegos, kalbos studijų užsienio koordinatoriai, galit na, padėti nueiti visą tą kelią, tai reiškia registruoti, padėti išsirinkti jūsų kažkokius tai na, variantus, kurius galėtumėt studijuoti, išsiaiškinti, kokių gali reikėti na, rezultatų, anglų kalbos, kitų dalykų, padėti užpildyti dokumentus ir na, tai yra tam tikra pagalba. Jeigu jūs tai darote savarankiškai, reikia na, dvigubai daugiau budrumo, atsakomybės, nes jūs patys turite susižiūrėti visus šituos momentus. Ir noriu pakviesti, jeigu matysite, kad yra įdomu, galbūt dabar, galbūt po pusės metų, metų ir daugiau. Čia yra kontaktai kolegės, kuri tikrai daug žino ir gali pakonsultuoti apie tarptautinio egzaminų laikymą, datas, laikotarpius ir lygiai taip pat padėti pasiruošti tarptautiniams egzaminams. Šituo atveju na, šitos paslaugos konsultacijos yra nemokamos, neįpareigoja nupirkti kažkokių mūsų paslaugų ir dar vieną paslaugą labai norėčiau pasiūlyti, pasinaudoti, tai yra nemokamas lygio nustatymo testas. Jisai gali būti aktualus kiekvienam iš jūsų, jeigu na, jūs nesate tikri, koks tas jūsų kalbos lygis yra. Kartais, na, dabar moksleiviai yra mokyklose, darė įvairius vertinimo testus ir jie žino, kad jų lygis yra B2 arba kad jie mokosi iš C1 lygio vadovėlio ir jiem puikiai sekasi, viskas yra gerai, bet jeigu jūs norėtumėt, mes galime tiesiog užtenka susisiekti su Jurgita ir paprašyti nemokamo lygio nustatymo testo, nes jūs norite sužinoti, kokiam lygiu jūs mokate anglų kalbą ir tai yra vienas iš pagrindinių rodiklių, kad mes galėtumėm jums, na, padėlioti tam tikrą kelią, ką reikėtų daryti toliau. Jeigu jūs esate dvyliktokas, vėlgi iš jūsų atlikto testo rezultato mes matome, ar viskas yra gerai. Gali būti, kad viskas yra lygis jūsų geras, B2 arba C1 ir jums tiesiog reikia apsispręsti, ar laikysit kažkokius egzaminus, kada ir kokius, bet jeigu jūs esate vienuoliktokas ir jūsų lygis B1, tai yra signalas, kad kažką reikėtų daryti jau dabar. Ar tai kalbos stiprinimo kursai, ar pas mus, ar kažkur kitur, ar individualiai, bet su kalbos žiniomis reikėtų padirbti, nes jau turint tokį lygį galvoti apie studijas užsienyje gali tapti komplikuota. Tai jeigu B1 lygis yra 12-oko, tai yra tikrai sudėtinga situacija, jeigu 11-oko yra laiko kažką padaryti. Ir atitinkamai, jeigu jūs esate 8-okai, 9-okai, 10-okai, mes galime vertinti ir pasakyti, ar pagal jūsų kalbos žinias jūs atitinkate pat savo mokyklos klasės lygi, koks jis turėtų būti, na taip, pačia bendraja tvarka. Tai labai kviesčiau pasinaudoti, galima kreiptis į Jurgitą, paprašyti testo, neišsiunčia nuorodą, testas yra internetinis, nereikia pas mus atvykti, jūs jį atliekate, mes gaunam rezultatą ir jūs gaunat rezultatą, mes tiesiog dar atsiunčiam detalizaciją, kolegė arba elektroniniu paštu arba paskambina ir pristato, koks yra rezultatas ir su ja galima pasitarti, kokiegi žingsniai, jeigu jie yra reikalingi, ką reikėtų padaryti toliau. Tai būtų tiek, kiek aš šiandien norėjau jums papasakoti apie tarptautinius egzaminus. Ir dabar lauksiu jūsų klausimų, jeigu tokie jums kilo. Mielai juos atsakysiu.
Įjungiu ir privatų pokalbių langą, tai jeigu norėtumėt, prašom rašyti man tiesiogiai. Jeigu ne, dar čia pabūsiu, o su tais, kurie jau palieka mūsų seminarą, atsisveikinsiu ir dėkuoju, kad buvot su manim ir klausėtės. Ačiū Jums labai. Taip, gavau klausimą Gabijos. Tai pirmiausia, Gabija, gal dar galit parašyti, o ką jūs norėtumėt mokytis? Ar tai yra tiesiog bendrinės kalbos tobulinimas, ar kažkokie na, specialūs dalykai, tarkim, pasiruošimas egzaminui gali būti B2 lygio, kas jums būtų aktualu? Taip, Gabija, aš tada pabandysiu į mūsų čatą įmesti nuorodą puslapio. Tai yra Cambridge'o egzaminų puslapis. Ir būtent B2 lygio egzaminui pačioje puslapio jūs rasite visą pasiruošimo medžiagą. Man ir pavyktų parodyti ekrane. Taip nesigaus, bet tiesiog šiame puslapyje jūs matysite vadovėlius, kuriuos rekomenduoja Cambridge'as būtent B2 lygiui pasiruošti. Tai ten apačioje, pačiame lango tos nuorodos, kur aš atsiunčiau, jūs galėsite pasižiūrėti. Gal dar būtų kokių klausimų, ką galėčiau Jums atsakyti? Vėlgi, jeigu matysit, na, ne dabar kyla klausimų, tai mano parodytais kontaktais dar juos parodau, jurgita.v@kalba.lt, bet kada galima kreiptis, jeigu vėlgi dėl mokomosios medžiagos, tarkim, Jurgita nepasakys iš karto, jinai kreipsis į mūsų mokymų kokybės vadovės, kurios patars ir tikrai labai siūlau atlikti nemokamą lygio nustatymo testą, todėl, kad jis nieko jūsų nei pareigos, o tai bus dar vienas būdas pasitikrinti, įsivertinti kalbos žinias. Jį atlikti labai lengva, tai yra klausimas, skaitimas ar gramatikos užduotis. Nereikia kalbėti, nereikia netgi rašyti. Viskas, na, patikrinama tokiu paprastuoju būdu. Ir jūs galėsite įsivertinti ir sužinoti, koks yra jūsų kalbos lygis. Tai ką, kadangi klausimų daugiau nesulaukiu, tai ačiū Jums labai ir iki pasimatymo kituose susitikimuose.